Labas vakaras, Vilnius. Parodykit savo energiją. Čiuvas Bibi ištraukit. Smagu matyti jūs. Ne visus matau, bet užbaiginėjom programą, važinėjom per Lietuvą, mes keturičiuoj ir penki jo kai kur mus boys bandų pavadino, tai reikia atitikti, manau. Everybody! Move your body! Everybody! One, two, three, all right, žodžiu. Jo, aš noriu būti tas, kur gražus, o ne talentingas mūsų grupiai. Va ir čia aš dabar toks atviras, žinot, nu, belinką galiu padaryt, galiu ten Bibi ištraukti, galiu savo ištraukti, ta prasme. Vaikystė kitai buvo, visiškai buvo labai uždaras savyje, buvo sunku pirmam prieiti su mergino pradėti kalbėti. Teko padirbti ant savęs. Nu, arba liaudiškai sakant, teko pasipyst, kad pasipyst jau pagaliau. Jo, ir kai aš buvau mažas, visada, blėt, vaikystėj. Va, jo, vaikystėj tėvas veždavo mane į sodą, nes ten duhuje darbo. Jis taip pasakė, vaikelį per vienintelį išeiginę savo, tu nieko neplanuoji, mes važiuojame į sodą, nes ten duhuje darbo. Šito žodžio, kad iš tavęs negirdėčiau, nes gausi pizdai. Šitą irgi nesakyk, nes sužinosi, ką tai reiškia. Va, ir jis yra nuostabus žmogus, bet jo dėka aš per anksti sužinojau, kad kalėdų senelio nėra. Tikrai per anksti buvo, nes šventė, aišku, jis leido šau išgerti. Jo, apsirengė kalėdų senelių kostiumų, pastatė į glūtį ir prieš užmygdamas po ją pasakė, kalėdų senelių suk nėra. Va. Kaip dabar atsimenu, Liepos 22 dieną buvo. Jo, ir tuo metu vaikystėje dar buvo mokykloje maskaradai, balai, kai reikėjo su kostiumu ateit kažkokio, aš aišku norėjau būti Spider-Man'u. Visi tais laikais norėjo būti Spider-Man'u. Bet nei mano tėvai galėjo rasti tokį kostiumą sovietmečiais. Nei sovietmečiais jį įmanoma buvo surasti. Nei nupirkt. Nei aš, blėt, gyvenau sovietmečiais. Jo. Aš jau kaip žmogus tapkė į tą vakarą, kur tiesiog tapkė, vat, lipnioškė priklijota, mano lytinio organą denginti. Vėlgi tėvo idėja, nes jis sakė, tapkė stipriau už vorą, blėt, va taip jis mąstė, blėt. Jo, tėvelis šaunolis. Jo, ir bendrai, jums negailas Spider-Man'o, aš dabar pagalvoju, nes jam jau, nu, jam jau kiek jau, ten apie 5 metogi. Ne, jis kai jau šauna tą voratinklį, ten jau tokia amplitudė, blėt. Su protarpiais, blėt, eina ten. Net jeigu iki sienos damos jau nelimpa, jau viskas, blėt. Pri sienos jis būna tik atsikvėl biškį. Jo, ir šiaip paplokit, kas vaikystėje svajojo būt kosmonautu. Fainai. Paplokit, kino svajonė neišsipildė. Nu, blėt, jo, kaip kablybė narkomano, jo, nes žinau šitą liuką. Aš vaikystėj banaliai svajojau būti kečiausiu savo mokyklai. Visi mes norėjom būti kečiausiu mokyklai. Kas pirmas rūkyt pradės, kas pirmas keiktis, kas su papkė vietoj kuprieko ateis. Pas mus mokyklai kečiausias buvo Andrius. Nes jis pirmas, būdamas dar 14, mirė. Jis nesustojo, žinokit, pateko į dangų, ten nusižudė, nuo DML, laivėlio atgal į žemę. Grįžo į žemę, pakeitė pseudonimai Vanilla Kilabi, dabar stand-upino. How cool is that? Kai mokintis iš Andriuchos, jo, vanilos, bet gerai. Seniai taksi kviečiau, atvažiuoju taksi pusantro žvaigždutės įvertinimo. Galvoju, kas gali būti taip blogai. Ta prasme, rimtai, čia reik pasistengti. Nežinau, kai jis banaliai aklas, ten, arba jis mėgsta atbulinių visą kelią važiuoti, nežinau. Ar čia ta taksi, kur, nu, į bagažinį mane vesai, ekstrasensų mūšį, blėt, kas? Jo, bet viskas gerai, atvažiuoju Fordas, einu prie jo, noriu atsisėsti keleivių sėdinių. O ten jau sėdė girtas vairuotojas. Man labai reikėjo namo tuo metu. Bet, nu, aš jo irgi taip nepaliksiu, tai pradžiai jį nuvežiau. Jis neečinė, viso gero, išvarė, nesu... Aš iškvičiau mentus, nu, nesumokėjau žmogus už kelionę, bet... Mentai jo mane išvežė, nes, nu, pasirodo, apie teisių nelabai važiuota, ne? Jo, mento aš nekeičiau, aš kai patekau į komisariatą, sakau, galima, ko greičiau mane kamerą, aš nenoriu su mentais vienam kambarį būti. Sako, pas mus ten porą musiškių ir taip sėdė. Sakau, nu ačiū labai, dabar sėdėsim čia, galvosim, kaip damuš šitą bairį.
Matot, net šitą mentai supisiu. Jo, apart jo. Šitą gal visi girdėjot, tai galit kartu su manim. Gal pastebėjot, kad geriausias maistas yra iki parduotuviai? Nes net jeigu kažką maksimui nupirki, ten parašyta geriausiai vartoti iki. Jie. Yeah. Sinergija, jo. Skelbimą mačiau neseniai indiškam restoranui reikalinga indų plovėja. Patys jie negali, ne, blėt. Mūsų upė nepakankamai šventa mūsų yra, blėt. Jo, bet jokingiau už indus man yra tik bulgarai. Gal kas pastebėjom, kiek hujovai jiem yra su fantazija. Žiūrėkit, jūs sostinė yra Sofija, čia moters vardas, blėt. Didžiausias miestas Varna, čia paukštis, blėt. Antras didžiausias miestas Plovdiv. Tokio žodžio nėra, blėt, nu taip ant kiek. Sunku jam kažką sugalvoti, jo. Ir aš šiaip iš tikrųjų, kai rašiau šitą scenarijų, mano susivinys ėjo pabaigai, aš galvoju, gal neužteks vietos šitą bairį. Suprantat literatūrinius nuostabu. Gaila, neskaitau jos gerai. Prieš pradinant sekančią rubriką, aš dažniausiai prašau, ką nors iš salėj, porą žodžių romantinės dainos padainuot. Dažniausiai siunčia nachui mane, pažiūrim, kaip čia bus. Galiu jūsų paprašyti. Na, gal jūs galite. Ką to reikia varyti? Gerai, galėjot nachui pasiūst, tiesiog būtų kaip visur, blėt. Žodžiu, tada su jūsų plojimais rubrika apie seksą. Jie. Yeah. Na, no, galim jau pakalbėti apie tai, jo, neseniai žiūrėjau vegan, gluten free porn. Yra tokių dalykų, jo. Nežinau, kaip jums, man mėsos pritruko šitam reikalį, žiūrėjai. Jo, ir su merginu nusprendėm biškį paįvairiant seksualinį gyvenimą, pabandyti roleplay. Kas gal žino, jo, pagal vaidmenis, aš buvau detektyvas, jinai nusikaltėlis. 3 dienas iš kito namo, aš stebiu, kai jinai daro. Per žiūrionus viską užrašau. Skambinu broliui, nu jis taip užsakovas, sakau, aš stebiu įtrimai mano širdies pagrubime. Brolis sako, eikit nachui, čia jūsų asmeninės gyvenimas, blėt, aš nežaidžiu šitų žaidimų. Bet buvau įsijautis į vaidmenį, sakau, pinigai sumokėti, darbas bus atliktas ir padedu ranką, blėt, aš per ranką skambinu, nu buvo laiku, blėt, roleplay, suprantat, blėt. Jo. Va, ir po to nusprendėm, jo, grįžtam prie klasikos, mergina pasiūlė, nu, pabandyti analinį seksą ir man labai patiko. Bet aš džiaugiuosi, kad prieš tai paklausiau, ką jinai turėjo mini. Nu, nes aš savo bėbėjo kažkam išykną gyvenime nekyšiu. Širginį iš kart supratau, žinokit šitą. Jo, jinai man pastovi primena, kad aš esu dalbajobas, aš jai primenu, kad aš esu jos vaikinas. Dalys vieno dalyko. Ir... Neseniai susipykom, vėlgi vyrai mane supras labai rimta priežastys. Mes bendravom, aš sakau, žinai, kas yra Robocopas, jinai sako, ne. Va, tik man rimta priežastys. Ir vėlgi taisim viską seksu, tantrinį pabandėm šį kartą, čia kai nieks nebaigė. Ten pats procesas svarbus. Ir vėlgi, nu, mums labai patiko, nes, nu, aš grįžau po darbą, užmigau, jinai pas tėvus visą dieną buvo tokia va tantra. Jo, mažai kas žino, bet ilgiausias seksas buvo riterių. Jie galėjo 2 valandas užsiminėti seksu. 2, iš kurios 1,5 valandos čia šarvus nuimti. 2-5 minutės iš žarnos jie daro prieziką. Ir paskutinės 5 jau lieka sifilio pernumė ceremonija į tabletę. Gerai, paskutinis šios rubrikos, uždarom ją, kad kol manęs uždarė. Pažįstama buvo turkiai, atvežė labai įdomų faktą apie turkų, nu, gyvenimą intimų. Ant kiek jie gerbė moteris, mes lietuviai turim pasimokyti, nes jie visada prieš baigiant paklausė merginos. Česnakinis, pikantiškas. Jo, virš metų aš jau užsiemu šitų dalykų. Stand-upų, ne, su seksu liudniau, ten blėtviškai. Jo, ir bet galvoju vis tiek, kažkadagi pradėsiu vestuvės vestu, nu, kokį šūdą tokią, ne, tipo, bet tik tų žmonių, kur išsiskirs būtinai, nu, su tokiais bairės, suprantat, jo, ir su merginai irgi išsiskirim, neseniai, nu, kai rašiau šitą programą, buvo neseniai, tai va, bet žinot, kai išsiskiri, viskas tau primena, kad tu esi vienas, vienišas, vienatvė, adin, alone, blėt, nu,
Visur skaičių du matai, visur. Aš išeinu parūkyt, žiūriu paukščiai padus krenda, galvoju, blėt, nežiūrėjau, tai šiuo tada... Žiūri apačią, dvi vienodas mašinas priparkodas, blėt. Įni atgal, ateina kaiminė, sako, nu, tavo draugas į kalėjimą atsisėdo. Dviem suka metam, blėt. Bet aš raminu save, žinot, vis tiek sakau, Henry, viskas gerai, tavo širdelė vėl atsilaisvins, galėsi įleisti save naujo žmogų, nu, ar įeiti naujo žmogų, nu, mano atveju, bet... Jo, ir kavinėj prisėdo merginą prie manęs, nusprendžiau ją užkalbint, nes, nu, kut ant stalo sėdi, blėt, kidžių yra. Jo, jie atsisėdo ant stalo ir valgo latą. Paima šaukštelio, būtent, nu, nulaižo taip seksualiai, žiūrint mano akis. Aš galvoju, reik kalbėti, reik dominuoti, reik padėti kalbėti, sakau, putkį valgai. Turim daug bendro. Jis sako, o kas pavyzdžiui? Aš sakau, nu pavyzdžiui, chujavyzdžiui. Nepasiruošęs aš naujiems santykiams, žinokit dar. Jo, bet vėlgi, buvau nesiniai jo pasimatymė, taip jau vyko. Su mergina vaikščiom per klubus dar kažkur ir, žinot, trečia nakties, aš jau pas ją namė, instaliuoju jai Simpsus. Deja, čia metafora, blėt. Ne metafora, blėt. Šimtai instaliavau Simpsus, nu, taip. Nes aš svajojau, kad, nu, užinstaliuosiu Simpsus, sukursiu save, sukursiu ją ir nebent ten mes pasipysim, blėt, nu, taip. Jo, bet pamirštam šitos, jo, liūdnas tiemas, jo, einam kažką linksmo, pakalbam apie radistus. Užteks apie radistus, jo, ir... Jo, iš tikrųjų yra trys priežastys, dėl ko aš toks paslaptingas. Visiem pohoj, ne, gerai. Gerai. Jo, aš trendinis žmogus, aš visada esu trendy, žinau, kas yra populiaru, ten Tiktonik, Tokio Hotel, spinneriai, blėt, nežinau. Ir kaip trendinis žmogus, nes čia neįsprendžiau kryžiažudį, tam buvo klausimas, ar jūs tolerantiški gėjams, atsakymas dvi raidės. Parašiau jie. Ką jau, blėt. Ačiū. Beje, čia dabar atsiminiau ateičiai, nu, tipo, kaip suprast, ar čiuvas pideras ar ne. Jeigu tau ant čiuvo atsistoja, reiškia, jis gėjus. Čia šiaip patarimas gyvenimui. Nežinau, ar prireiks. Gerai, jo, ir dar kaip trendinis žmogus mačiau Černobylį. Paplokit, kas nematė. Nematė rimtai. Nu, žiūrėkit, užeinat po tėvo į tūliką, atmosfera, blėt, ta pati. Žodžiu, jo, sakoma, kad Lietuvoje nėra cheminių ginklų. Jie yra, jie irgi rūksų kilmės, čia mano tėvo kojinės. Įskalbiau su jais savo drabužius, dabar nešioju tos, kur neskalbiau. Nu, taip, baisu, jo. Jo, ir iš tikrųjų, ką dar atsiminiau? Atsiminiau, kad, nu, aš nebijau pasirodyti kvailų durnų, ta prasme, jum linkiu to. Nu, nebijau pasirodyti durnų prieš bet ką. Net jeigu prieš mane stovės man mūsų prezidentas, Dalia Grybauskaitė, ir sakys, Henry, o kas daugiau sveria, kilogramas aukso ar kilogramas lapų? Aš sakysiu, nu, ne ant tiek aš durnas daliai, tai aš žinau, kad čia toks klausimas suktas, 2 kilogramai. Pas mus yra 2 kilogramai. Gerai, išėjau iš namų nesiniai ir toks, blėt, piniginę palikau, pato toksai, blėt, aš betrusiku. Nors ne, taip ir norėjau, pato bendrai, blėt, aš nogas bendrai. Pato galvoju, blėt, kodėl aš taip daug keikiusi, pato galvoju, blėt, aš net iš namų neišėjau, pato blėt, čia ne mano namai, pato blėt, namaigi ten, kur tu esi, pato blėt, kino čia namai, gal aš sapnuoju, atsikliu iš sapno, galvoju, visas šlapias, nes upiai, galvoju, kodėl upiai, gal sapnas sapne, iš antrų sapno atsikliu, galvoju, kaip šitą bairį namų už, blėt, mentai, vėl viskas supisa, blėt. Gerai, ir neklauskite, iš kur aš tai žinau, bet fainiausias užsiėmimas rusų kalėjime, tai pagaut balandį ir padaryti jam iš donos batukus. Striukite darai jam, blėt, kepūrė, nu, tiesiog jeigu jam outfitas patiks, jis daugiau balandžių prikvės, suprantat, nu, taip. Čia jau Bibi žino, kam laikas greičiau bėga, ten tame esmė, ne, kalėjimo.
Jo, ir pabaigai moralė vis dėlto, ne, vis aišku. Nes galvoju klausimus, nu, gal turit klausimų, bet atsiminiau, kad antra dalis jo dar. Tai pabaigai jo, kad kažkokią moralę galėtume išnešti šito. Kas jau girdėjo, irgi galit kartu. Visi mes varšti šitam pasaulį. Visi mes varšti šitam pasaulį, kažkas tvirtai laikosi už darbo ofise, kažkas prasisuka turgui visą gyvenimą, kažkas papando narkotikus, surūdyja, lūšta. Visi mes varštai šitam pasaulyje, mūsų pasaulis yra varštų pasaulis, Virkių gatvė 29. Aš Henris, ačiū. Kas? Norit išėjti?